čia klaida kovoje dėl kamulio. Niekas netitvėrė Martyno Ekodo. Tai taškai ir dars pažanga. Didžiausias įmanomas problemas. Vienas žaidė. Ir labai vienas žaidės efektyviai išnaudoja ryto aukštaugių nesusirientavimą, kaip dabar Ekodo žaidė Baranovskio lietumą. Prasidėjo paskutinė antrokėlė minutė. Buvo įvestas kamuolys Martynui Ekodui. Nugarinė užtvara įdėlė atliktas derinys. Ir Krisas Kreimeris viską apskaičiavo ir vertino teisingai. Minutės per daugėlės, prašau. Laisvas liko didžiausiai, kad Rukonis jau tik tai spėjo imituoti čia gynybą. Nieko nėra po krepšiukai, Karolis taip toli išėjo ties tritaškiu. Aš sunku pasakyti, pabodžiauja Petrauskas ir dabar reikės gal jie aplankyti Vilonskas ir Silylis ir Stubutis. Ekodas čia, gal Adomaitis pasimokė. Būk geras, klausyk trenerio, sek BetSafe LKL YouTube'e, Facebook'e ir Instagram'e.